Rėmėjas lietuviška, ekologiška. Beržų sula Sipsa. Prakaitas sunkiantis sunkus darbas, taip pat ir naktimis. Pūslėmis nusėti delnai, kariška tvarka, balansavimas 30 metrų aukštyje, prievolė valyti tualetus ir kamuojanti jūros lyga, o polsis susilenkus besisupuojančiuose hamakuose. Atrodytų, kas gali būti blogiau. Bet kodėl po šitokios patirties kapsi džiaugsmo ašaros ir pasijuntama tapus laimingiausiu žmogumi pasaulyje? Neišgyvenęs nesuprasi, o supratęs gali pabandyti papasakoti. Seniausias pasaulyje burlaivis Sørlandet arba Sørlandet, Norvegijos pietuose tariama dvejopai, lietuviškai pietinis, tas, kuris iš pietinių žemių. Kristiansando uosto kūdikiu vadinamas gražuolis šiemet švenčia 90-ąjį jubiliejų ir dalyvavo didžiųjų burlaivių lenktynėse The Tall Ships Races. Daugiau nei 60 metrų ilgio laive, 3 stiebai, 27 burės, kurių pavadinimus naujokams privalu iškalti mintinai. Ir kilometrai virvių bei virvelių. Jas dieną naktį tampyti gali 90 žmonių įgula. Šį kartą finalinėme lenktynių etape iš Klaipėdos į Ščeciną įgula buvo perpus mažesnė, tarp jų daug naujokų. Pirmas egzaminas – žygis į stiebą. Klausimai – ar vartoji vaistų, ar bijai aukščio, ar svaigsta galva. Tuomet trumpas testas – kelis kartus prisitraukti arba iškabėti bent pusę minutės. Užsiriši apraišus, išklausai saugumo taisyklės ir pirmyn į stiebą. Reakcija panaši. Naujokai iš pradžių prisibijo, po to karėsi aukščiau ir aukščiau, ir jaunas, ir senas. Staiga keičiant kursą, kai vieną po kito tenka persukti visus stiebus, kyla tikra sumaištis, kad virvės nesusipintų. Jas dera susukti taip dėmesingai, lyg vystytum kūdikį. Pasiryžusius išmokti vadelioti vėją, Sørlandet muštruoja dvi moterys – Selena ir Anita. Griežto šypsenos, abejoti neleidžiantys skambus balsai. Kai kokiems 7 žmonėms nuo virvės tempimo kone išvirsta akys, pasigirsta įsakmus balsas. Nagi dar. Ir pasistengia kiekvienas, kad ir oda nuo delnų nertusi. Čia radau gausybę pažinčių ir išmokau bendrauti su daugybe labai skirtingų žmonių. Daug sužinojau apie save. Laive niekuomet nestinga veiksmo. Privalai būti lyderis. Man patinka taip gyventi. Štai tai, pusvalandis sunkaus darbo ir mes plaukėm beveik visom būrėm, kurių plotas kaip 3 krepšinio aikštelės. Įgula suskirstyta į 3 budėjimo pamainas – 4 valandos darbo deniuose ir stiebuose, tuomet 8 laisvos. Jei mėgsti pamiegoti, o pakliuvai į vadinamąją vachtą nuo 4 iki 8 ryto, niekas neklaus ir susikeisti su, pavyzdžiui, būdinčiais nuo vidurnakčio neleis. Tenka ne vien virves tampyti ar karstytis po stiebus. 4 žmonės pakaitomis vairuoja laivą, būdi pirmagalyje, signalizuoja apie kliūtis, žiūri laive tvarkos. Beje, įgula išskirtinė – nuo Lietuvos iki Eritrėjos, nuo Suomijos iki Sirijos, nuo Lenkijos iki Kurdistano. Integracija bendradarbiaujant tai būdinga norvegams. Broliškas norvegų laivas Statsrat Lemkul gavo specialų lenktynių prizą už tai, kad po būrime subūrė 17 tautų atstovus. Baigęs budėjimą, gali leistis tiesiai į valgyklą. Keli iš naujos pamainos sukasi bufete, plauna indus, verda kavą, pjausto duoną, rūpinasi, kad ant stalų nieko netrūktų. Skrandžio reikalai patikėti 2 virėjams iš Lenkijos. Po 4 valandų budėjimo gavau fantastišką vakarienę, prie kurios prisidėjo ir kolegės lietuvės, o po viso to desertas. Prikimšęs pilvą, gali pagaliau ištiesti kojas. Valgomasis virsta miegamuoju, jaunesnieji supuojasi hamakuose, vyresniems atitenka patogūs gultai. Visi miega žemiau vaterlinijos, kitaip tariant, poros metrų gylyje. Jei smarkiai banguoja, laivas pasviręs.
Baigęs budėjimą privalai atlikti ir kitus darbus. Kasdien pakaitomis šveisti denį, valyti tualetus, blizginti gyvenamasias patalpas. O prieš atvykstant į uostą generalinis tvarkymasis, pavyzdžiui, kiekviena metalinė laivo detalė, privalo būti išblizginta dantų šepetėliu taip, kad spindėtų iš tolo. Kai veiklos tiek daug nebeima nei miegas, entuziastams pradedančio jūrų vilko seminarai apie mazgų rišimą sekasi ne visiems. Mazgų pynimas atniešiamas istorijomis, kai kas ilgesingai prakalpsta apie Romą, bet laive galioja griežtas sausasis įstatymas. Papūtus smagesniam vėjui, dalį įgulos išguldo jūrlygė, kai kuriems nepadeda nei patarimas atsikasti imbiero ir pamažu kramtyti. Tenka kristi ant denio, kentėti ir gulėti vėjyje visą naktį, čia bent gaiviau. Lenktynėms pasibaigus, artėjant prie uosto, atkunta visi, surengiami improvizuoti padėkos pavakariai, po vieną blyną, bet labai skanų. Lyg draugystės simbolį suraitę blynus, bendrakeleiviai prabyla, kokius gyvenimo lobius rado laive Sorlandet. Tu moki pinigus, kad tau vadovautų ir nurodinėtų. Privalai paklusti. Šalis irgi jūros liga, nemiegi naktimis ir už visą tai pakloji solidžią sumą. Argi nekvaištelėjęs? Tai, būdamas 70-ies esu kvaištelėjęs kaip vaikėzas, kaip tikras anglas. Pernai plaukė 80-metį perkopęs vaikinas, merginos įdėvino. Kai gyveni siauroj erdvėj su žmonėmis, kurių nepažinojai, esi priverstas labai greit rasti sutarimą. Nes darbas iš tikrųjų sunkus, jis komandinis, todėl privalai jausti draugo petį. Tai vėliau praverčia ir kasdienybėje. Pamiršau namie pirštinės, tad delnams nesaldu. Kartais būna tikrai sunku, pavyzdžiui, niekaip neišsimiegu. Pirmą kartą niekaip negalėjau įsiropšti į tą prakeiktą hamaką, nors tu ką. Lenktynės baigtos. Iš lėto pareinam į uostą. Marius Jančius, reporteris, Baltijos jūra. O uoste linksmybės tęsiasi. Po šiltų sutiktuvių eitynės Ščecino gatvėmis. Ir audringas visų laivų įgulų vakarėlis. Rėmėjas lietuviška, ekologiška, Daržų sula, Sipsap.